Ką, kolega, žyptelkim? Atsakingai, sakyčiau. Dviese mes su kolega jūs nudžiuginsim daina. Toks jau tas premjero sostas, kad kasdieną vis po posmą. Nieko taip, ar ne? Efektyvu. Kartais rodos, kiek pauostė koalicijos vyrukai. Neskubėkim teist ir bausti, netiesa tai gali būti. Oi, kas galėtų paneigti? Sudarysim darbo grupę. Nagi. Subalansuotai. Jau ir Latvijai pus su euru nebelaiko mano nervai. Jeigu nelaikys visai, Šimonytė dar laisva. Mintis. Taigi. Nu, jūs čia pavarot, kolega. Ačiū. Šalia Meilutytės Rūtos aš galėjau kiek pabūti. Ką, kolega, jūs čia paistot? Aš kasdien matau Vėsaitę. Opa, Amerika, Europa. Kolega, tęsiam. Kai pakėlėm minimalę, tapo daug geriau gyventi. Žmonės pagaliau jau gali atsidėti senatvėj centų. Taigi tiesiog taisom jūsų broką. Supratau. Bet skalūnų dujos aiškiai vien tik mūsų nuopelnas. Na, bet ir visi žygaičiai irgi jūsų nuodėmė. Čia jau sariukas. Arčiau žmonių reikia būti, arčiau žmonių, kolega. Oi, nelengva mums suprasti, ką poetas banke suokia. Nieko naujo neišrasim. Banką mes išrecenzuokim. Va, čia tai be jokios abejonės. O kaipgi kitaip. Skaidrinimas tiesiog. Neseniai jūs su Gazpromu paslapčia derėjotės. Jums Gazpromo ramus ponai perdoda linkėjimus. Ir mini geruoju. Na, čia irgi aukštoji politika. Eventualiai. Kaip pakelti liaudies ūkį, vaikšto po Europą krizė. Nepadės mums skambų šūkiai ir tikrai bus py. Nevienareikšmė padėtis, kolega. Na taip. Svarbu valstybinis požiūris. Kuo jums taip labai patinka medicinos laukas pilkas? Jūs apie Andriukaitį šitą sutvarkys tik laikas. Na, gal. Čia rimtas atvejis. Tiek jau. Šiemet teks pirmininkauti, angliškai jau šnekate? Yes, of course, we coming out now. Šitiek lieta prakaito. Stipriai pasakyta, kolega. Stengiamės, kolega. Padainuoti dar išeitų, bet kad šaukia mus tėvynė, laikas pasakyti sudėjums, eiti pasiimt kiaušinių.